Ar kada nors stebėjote vaikus, skriejančius ratu? Ar klausytės, kaip lietus tyška į žemę? Ar kada nors grožėjotės drugelio šokiu? Nešokite taip greitai. Laikas nelaukia. Muzika negros be galo. Gyvenimas, ne lemtynės. Sustokite, išgirskite muziką, kol nesibaigė daina. Jau 2 metai praėjo nuo tos dienos, kai bendruomenė įžiebė savo šeimos židinį. Kai tridena židinio liepsna, kviesdama sušilti ir užsukti į bendruomenės namus. Vinciūnų kaimo bendruomenė asociacija Vinciūniškiai prieš 2 metus pradėjo savo veiklą. Bendruomenės aktyvas ir branduolys valdybos nariai. Visa mūsų bendruomenės veikla yra labai tampriai susijusi su vienu žmogumi, kuris visuomet padėjo mums, kuris pripažino pats pirmas mūsų bendruomenę, palaikė mūsų idėjas. Miela gerbiama seniūnė, būkit laiminga, būkite teisinga, nes tiesa laimi, ji stipresnė už melą. Vinciūniškiai dėkoja seniūnį Alvydai Urbonavičinį už ilgametį darbą seniūnijoje ir bendruomenės idėjų puoselėjimą. Dėkuojam už viską, labai nuoširdžiai viską jums pasakė. Linkim gerų atostogų, geros sveikatos. Tikrai esu labai sujaudinta. Norėjau laiką sustabdyti ir likti amžinai vaiku. Vis neišeina to daryti, todėl aš su laiku skubu. Ar vieni laikus, bus mažus vaikus, pasakų šalyn? Kur man tu agilus, ten kur aukštai dangus ir medžiai dideli? Bet jau išpokė laikai, tu šalis ta nežinai, niekas jos nėra. Yes, who's that?
Kaip gera žinoti, kad ten praeiti prasmingų dienų labirintas. Parašyk vėl man laišką. Didelės kantrybės. Bet labai nesisteng. Tu turi tokį jaunimą, jie tau padės. Ačiū. Gyvenimas yra žaidimas. Žaiskim. Gyvenimas yra brangus. Tausokim. Gyvenimas yra turtas. Išsaugokim. Kartais reikia tik nedaug. Vieno mažo žingsnelio, kad dideli darbai būtų pradėti. Pas mus smagu, bet yra kažkur pasaulyje žmonėms baisi nelaimė. Tai būtent Japonijoje, kur ištiko gamtos stichinė nelaimė. Pagerbkime tylos minutę. Ačiū.
Taip pat yra dvi bendruomenės. Na, galėtų jos susiburti į vieną bendruomenę ir dirbti mūsų visų pensioniškių labui, o ne taip, kaip toj Krylovo pasakėčiai, dar visgi tempiam vieni į vieną pusę, kiti į kitą pusę. Vaikai, pasakykit, nu tikrai pirmininkė dalė tikrai jaunieji, nu jums netrodo. Aš galiu klausyti, ačiū. Nes iš tikrųjų, dirbant su vaikais visą laiką, galbūt aš irgi tokia, nu sakysiu, tokia lengvai, tokia nešama, niekaip, iš tikrųjų, dirbant su vaikais niekada negaliu pasenti. Pirmininkė, ačiū. Jaunatviško poreikio. Tikriausiai nepakels. Neiskrisiu iš O kad pas jūs visada būtų tai, kas santarvė. Ir kad joks parazitas nevystų jum į bendruomenę, tegul jūs saugo dar mažas sandėlėlis. Ačiū labai, ačiū. Šiandien mums nuskyjame, gintarais pratvins kandrai. Jais išpuoštų dabar, juos renku ir tau. Kaip neša smėlį, pažiūrėjai, šolę užėlį, mažai svai, vandai, kumensai, vandai ištiesti ir paukšiai dais. Šveniai laikiai, savo saujalai pradigėjai, ir viską gali, o svalia, plašė, jau suame, prisimestai drebe. Žinau, kas bus, kas užbėt norės, savoje bus, kur savo žaisti. Nuveiksiu vien, viskas lyg vanduo, ir sulauksiu geresnių laikų. Tai